diržus išsikeisdavom dažnai dengiamaisiais mažas sukleliu ir jie mūsų žaisdavo visą kažkaip keli pakeitimų sistemą. Jie jau metė tokius neparuoštus metimus, mes padarėm kelias greitas kontratakas ir bendrai komandiškai šiek tiek nutolom pasidarėm. Man taip iš rungties buvo šnekama, kad turime ūgio pranašumą ir galbūt pasinaudosim tuo, tačiau visgi nu, didžiąją daugumą rungtynių dalį traukė mažiukai, galima taip sakyti, mūsų komandai. Kodėl taip, ar pasikeitė planą žaidimą, ar čia tiesiog toks variantas? Na, aš tai žinau, net labai sunku pasakyti, ką italai ten dėliojo, gal jie daugiau uždarė mūsų tos didelius ir mūsų rankos atsirišo mažesnių, nes kaip čia visi kalba, kad visą laiką per aukštą ūgį turi varyti už visas priekinės linijas mūsų stipresnės, tai jie akcentuoja tą taip, kad daugiau mes gavome erdvės mažės antros linijos žaidėjai. Rytoj rungtynės labai anksti. Ar spėsi kiek esi duoti? Nu, tiesą pasakyti, šiek tiek kažkaip keista sistema, kaip tie, kas žaidė vakar, žaidžia antras varžybos, o mes pirmas. Bet, nu, vėlgi, palikim čia tiek to, čia nieko mes nepakeisim, turim koncentruotis vėl į tą, ką galim padaryti. Smagu, kad laimėjom šią, bet noris kažko daugiau. Man tai kas buvo sunkiausia šiandien, kurie akimirką buvo? Nežinau. Gal tai jie pradėjo tirpti tą skirtumą, reikėjo šiandien kažką užkiausiu žaisti. Baimą, kad vėrties bet visos varžybos buvo sunkios, ketvirtinės varžybos, nebūna jų lengvų. Bet tokios panikos nebuvo, nu, tam žinau, kažkai vis tiek tikėjot savo jėgom ir žaidėt savo planą. Nu, aišku, tikėjomės, kad mes sakyčiau bus, kad taip ne vieną kartą šį čempionatą išsitraukėm iš tokių sunkių situacijų, tai kad ir buvo, tenai, apylimus rezultatus buvo, man to keliais taškais minusė, bet kantriai, nesipykom, buvo tokių gal pykčių, bet susidėjom, kad negalim, turim jas kitą palaikyti ir pradėjom žaisti kartu, gynybai padėti vienas kitam. Nutolom tą patį patį išnės. Tai manai, kiek šokiai dėl aukštų tai jiems pataisėjote kamą? Ten geras, buvo. Nežinau, dėl aukštai šokų, aišku, ten džiaugiuos, aišku. Nežinau, kiek jūs mes skaičiuokite. Man tai šiandien daug gerų buvo iš tavo. Ką? Šiandien daug gerų iš tavo. Nu, sakau, aišku, džiaugiuosi, kad pasisekė tas varžybos visai neblogai ir kad laimėjom, bet vėl praeini ketvirtfinalį ir vis tiek. Dar darbas nebaigtas, reikia dar patemti iki galo. Šiandien Renaldas ir Martynas Pocis irgi gerai lošia, kaip manai, kodėl tai atakuoja tikrai ir buvo lošia. Nu, aš džiaugiuosi už jūs, nes anksčiau jie būdavo, gal mes jau daug neišnaudojom, pasakiausi, tiek Martynas, tiek Renaldas pagavo tą savo gerą bangą, pradėjo savi pasitikėti, pataikė metimus ir vėl automatiškai, kaip žaisdavom vien tik per didelius irgi, mes negalėjom taip žaisti, kaip įsijungi mūsų atakuojantys gynėjai irgi stiprus, jie pradeda žaidimą paįvairina ir tas davė didelį pliusą.